Sveiki atvykę į trečiąją mano kurso genėjimo ABC pamoką medžio anatomija. Šioje pamokoje papasakosiu apie mano nuomonę pagrindinius medžio fiziologijos aspektus, kuriuos mums reikia žinoti, norint, kad genėjimo rezultatas būtų geresnis. Čia panašiai kaip chirurgas. Jam niekas neleidžia operuoti iš karto. Iš pradžių jis mokosi žmogaus anatomijos, supranta sąsajas tarp skirtingų organų, jų funkcijas ir panašiai. Taip ir mes pasimokysime bent pradinėme lygyje, bent paviršutiniškai, kad suprastumėm, kaipgi tą medį operuoti. Pamoka nėra trumpa, visgi kviečiu ją visą pasižiūrėti. Bet jei labai skubate, iš karto pereikite prie dalies, kur viršūnė maistą gauna pirmiausiai. Aš esu timekodus sudėjęs, tai aprašyme po video jos surasite. Ir žiūrėkite jau nuo tos dalies iki pat galo. Ten tikrai labai svarbi informacija. Taigi, po šios trumpos įžangos važiuojame. Pakalbėkime apie medžio požeminę ir antžeminę dalis. Čia pavaizduotas suprastintas modelis, bet jo mėgėjiškam suvokimui, mano nuomonė, užtenka. Požeminė dalis aprūpina antžeminę dalį maistinėmis medžiagomis iš dirvos. Ta rodo mėlynos rodiklis, kurios iš apačios į viršų nukreiptos. Saugo energiją žiemos laikotarpiu, o antžeminė dalis per fotosintezę aprūpina požeminę dalį augimui reikalingą energiją. Ta rodo geltonos rodiklis nukreiptos žemyn. Požeminė ir antžeminė dalis yra balanse. Tai yra, antžeminė dalis negali augti ir nokinti vaisių daugiau, nei šaknys gali parūpinti maisto. Ir atvirkščiai, šaknys negali augti daugiau, nei antžeminė dalis gali jas aprūpinti augimui reikalingą energiją. Beje, šaknų prikirpimas pramoninėse plantacijose, jis atliekamas ten mechanizuotai, yra vienas iš būdų valdyti medžio augumą. Sumažini šaknų ir medis nebeauga taip sparčiai, pristabdo, labiau paskatinami su derėjimu susiję procesai. Kad šios dalys balanse liudija toks paprastas pavyzdys. Jei medis prastai auga, bet atrodo ir trešia, tai šviesos jam pakanka ir purškia nulatos, problema šaknyse. Dažniausia priežastis jos užmirksta. Pūva neaprūpina medelio maistu. Arba graužikai pagraužia žiemą, pavyzdžiui, šaknyse, arba karkvabalio lervas mėgsta. Arba kitas pavyzdys, kur pritaikomas mano minimas balansas. Nusprendėte rudenį iškasti kokį vaismedį ar vaiskrūmį ir persodinti į kitur. Bet štai bėda, nukirtote dalį šaknų kastuvų. Tai pavasarį tiesiog trumpiau nugenėkite. Taip grąžinsite balansą, pamažinsite antžeminę dalį, kad ji kuo labiau atitiktų požeminį. Tik su spygliuočiais jau taip nedarykit, čia lapuočiams augalams taip galima, nes šitie tai ataugins vainiką iš naujo. O kokia pušis, jau ir nelabai. Spygliuočiams jau stenkite šaknis kuo labiau išsaugoti. Teisybės dėliai pasakysiu, kad su dekoratyviais augalais dirbti aš nemoku, labai minimaliai, tai gal aš ir klystu šitoje vietoje. Aš koncentruojuosi į vaismedžius ir vaiskrūmius. Šaknys nupieštos platesnės nei medžio laja. Ir tai yra ne šiaip savo. Šaknų sistema paprastai yra iki 1,5 karto platesnė nei medžio laja. Į tai reikia atsižvelgti, sodinant medžius. Reikia numatyti atstumus tarp medžių. Jei žinosite, kiek maždaug medis bus į aukštį ir plotį, žinosite, kur maždaug bus suaugusio medžio šaknis. Tad išvengsite situacijos, kai medžiai konkuruos dėl maisto, nes šaknų sistemos pradės kažkurio momentu kirstis tarpusavį. Medžio požeminė dalis – tai šaknys. Už šitą dalį atsako poskiepis. Angliškas terminas yra rootstock, reiškia rusiškai, kas skaitot rusų šaltinius ir skaitot žiūrit, tai yra podvoj. Tai man beje patinka labai būtent angliškas terminas, jis yra labai tikslus. Tai yra root, tai yra šaknis, o stock, tai yra ištekliai, atsargos, saugykla. Tai yra ta dalis, kuri aprūpina šaknimis, tai yra šaknų saugykla, taip sakant. Ir štai yra čia šita požeminė dalis, jinai va šita yra. O antžeminę dalį sudaro medžio vainikas. Ir šitą dalį mums parūpina įskiepis, angliškai yra scion, rusiškai vėl tai yra privoj, tai yra toks terminas. Ir ne veltui pažymėjau požeminę dalį truputį virš žemės, dėl to, kad įskiepis paprastai išsikiša kažkur 10-15 cm virš žemės. Įskiepio ir poskiepio kombinacija apsprendžia, pavyzdžiui, kiek augus yra medis ir kiek atsparus ligoms ir kokioms būtent. Būtent todėl, kai perkate sodinuką, reikia paklausti pardavėjo,
koks yra poskiepis. Žinosite, kiek aukštas augs, kiek intensyviai, kokioms klimato sąlygoms tinkamas. Dar žinosite, ar galima formuoti medį taurės formos. Ne? Paprastai tai augiems medžiams naudojama šitą formą. Ar galima palikti klasikinę kungio formą. Yra poskiepių katalogai. Poskiepiai turi kodus pavadinimus. Na, pavyzdžiui, P60, MM106, Krymsk, Gizela 5 ir taip toliau. Kataloguose galima surasti visokios informacijos apie tos poskiepius. O iš praktinės pusės, kaip minėjau, mes mėgėjai dažniausiai žiūrime į augumą. Tai yra, ar poskiepis yra nykštukinis, pusiau nykštukinis, žemaūgis ir panašiai. Na, o dabar trumpam persikelkime į Vašingtono universiteto puslapį ir trumpai pasižvalgykime po trešnės poskiepius. Tiesiog, kad suvoktumėt maždaug, kokia tai yra informacija. Na štai, rootstocks of sharing, tai yra trešnės poskiepis. Štai, kaip ir minėjau, reiškia, štai yra toks visas, vadinkite, taip sąrašas šitam universitete, ne, štai žiūrėkit, yra Mazart, yra Maxima, yra Mahalep, yra Gizela 5, tai yra 6, yra Krymsk 5, na ir taip toliau. Ir štai va čia rašomi yra procentai, 90%, 80%, 60% ir taip toliau. Tai kas tai yra per procentą? Ne? Tai čia yra augumas, tai yra maksimalus aukštis, palyginus, dažniausiai, aš suprantu, tai yra su sėkliniu poskiepiu. Ne? Sėklinis tai tas, kuris užauga 10 metrų, 12, na ir gali didesnė. Ne? Tai va, jeigu mes paimam Mahalep, tai yra augus, tvirtas poskiepis, kuris užauga 90% sėklinio, tai yra 8 metrų medį turėsite, ne? Na ir taip toliau. Krymskas yra truputį mažesnis, na ir taip toliau. Na ir dar trumpai pasižvalgykime po karališkosios sodininkystės bendruomenės puslapį. Tai žiūrėkit apie poskiepius, na, o čia greiti faktai, ne, žiūrėkit, poskiepis atsako, ne, tai yra kontroliuoja galutinį medžio aukštą, ne, ir tai poskiepis gali pagerinti atsparumą lygom. Nu, kaip aš ir minėjau, reiškia, kad poskiepis tą įtakoja, ne. Na, ir čia yra aprašymai, ir čia yra sąrašas tų poskiepių visokių. Čia galbūt aš spėčiau, kad čia tinkami poskiepiai būtent Jungtinės karalystės sąlygomis. Nesu tikras, bet, na, šiaip pasižvalgyti tokios informacijos galima. Štai žiūrėkit, poskiepis M27, visiškai nykštukas, ne, va žiūrėkit, tinkamas kokiom formom, ne, kaip galima jį formuoti, ne, va žiūrėkit, pradeda dėrėti po 2 metų, ne, va žiūrėkit, galutinis aukštis, ne, jeigu formuosit jį kaip krūmą, ne, va žiūrėkit, 1,20 m, 1,80 m, čia yra visiškas nykštukas, ne, čia tas nykštukas apgaulingas, ne, žodis yra, žiūrėkit, M9, nykštukas, tai va nykštukas, žiūrėkit, 2,7, čia va beje yra dar nurodomi, prašau, yra atstumai, ne, kaip reikia, kokiais atstumais reikia sodinti tos medžius, aišku, nežinau, ar čia mėgėjams tinkami, ar čia labiau pramoniniams sodams, bet tokius, vadinkime taip, namų darbus prieš perkant sodinuką galima pasidaryti, pasižvalgyti po tos poskiepius, surasti kitų žinynų, nebūtinai šitose puslapiuose ir pasižiūrėti. Beje, buvau internete suradęs kelis žinynus poskiepių, būtent kur pagal vaismedį galima buvo pamatyti visus jam naudojimus poskiepius įvairiose šalyse. Bet dabar greitai kažkaip neradau, neišguglinau, tai galiu jums palikti kaip namų darbus, pasiieškoti tokių žinynų, pasižvalgyti po juos. Gal vėliau aš jas surasiu ir patalpinsiu nuorodas savo Facebook grupėje. Na, o kol kas mes tęsime pamoką. Dabar pakalbėkime apie medžio antžeminės dalies struktūrą. Čia parodytos 2 medžio formos, tai yra klasikinė su vienu lyderiu, angliškai tai yra single leader, ir su daug lyderių, arba atviro centro dar kartais vadinama forma, angliškai tai yra multi-leader arba open center. Paprastai, aišku, liaudyje tai žinoma ir vadinama, tai yra taurės forma. Medžio dalis nuo žemės iki pirmos skeletinės šakos yra vadinama kamienu. Vaismedžiams de facto rekomendacija yra daryti 80–110 cm, galima ir žemiau, galima ir aukščiau, svarbu, kad jums būtų patogu. Pavyzdžiui, šienauti žolę po medžiu, jei šaka bus per žemai, bus nepatogu su žoliapjove prieiti. Arba vaisiai gali kaboti per žemai, kokia plonesnė šakelė nulinks, obuolys atsiguls ant žemės, bus. Per aukštai padarysit, ne taip patogu skinti derlių, genėti, apdoroti, reikia kopėčias imti, reiškia statyti. Tai nebūtinai yra problema, bet į tai reikia atsižvelgti. Jei neturite jokių specialių pageidavimų, tai tiesiog daryti reikia pagal de facto standartą, sakyčiau. Beje, miesto medžiams kamienas daromas gana aukštas, virš 2 metrų, nes po miesto medžiais nekliūdami turi vaikščioti žmonės ir mašinos važinėti.
Kaip formuojamas kamienas, tai yra koks ten aukštis yra daromas ir pirmos skeletinės šakos, tai bus vėlesnėje pamokoje, kai kalbėsime apie sodinukų formavimą. Skeletinės šakos tai pastovios medžio šakos, kurios lieka visą jo gyvenimą. Jų paprastai nenupjauna. Kartais tenka, bet paprastai ne, šito nedaro. Jos sudaro medžio karkasą. Beje, šaka niekur nejuda iš tos vietos, kur jie auga. Tai yra, jei jie auga 60 cm nuo žemės, tai jį ten ir liks visą savo gyvenimą. Jis storės, ilgės, bet liks toje pačioje vietoje, nors medis darysis vis aukštesnis. Centrinis lyderis, čia kalbant apie klasikinę medžio formą. Šiaip, kiek žiūrėjau enciklopedijoje, tai paprastai ši medžio dalis vadinama stiebu, bet kai kalba eina apie genėjimą, visur naudojamas žodis lyderis. Jei medį formuojame taurės formos, tai lyderių yra keli ir jie sutampa su skeletinėmis šakomis. Geriausia, kad skeletinės šakos būtų pasiskirsčiusios visų medžio perimetrų tolygiai ir žiūrėtų į skirtingas pasaulio puses. Tas tolygumas užtikrina medžio simetriškumą, kas daro jį stabilesnį, jis lengviau atlaiko vėjo apkrovas, bet gamta tai nepageidavimų koncertas, ne visada galime pasirinkti, kaip mes norime, ir tenka dirbti su tuo, kas yra. Skeletinės šakos neturėtų augti iš vienos vietos, jos turi prasilenkti per aukštį. Kaip beje, aš čia ir pavaizdavau, matot, jos ne veltui, ne vienoje vietoje, o truputį prasilenkia, kaip ir va šitoje vietoje. Čia irgi jos truputį prasilenkia. Paprastai sakoma, kad prasilenkti turi 9 arba 10 cm. Bendresnis skaičius, kuris yra nurodytas Science of Pruning, medžiagoje, tai yra medžiagoje, yra 3% nuo galutinio medžio aukščio. Aš jau viename iš praeitų video dalinausi savo pamastymu, kad 9 arba 10 cm tai yra 3% nuo 3 metrų. Tai yra šiuolaikinių medžių įprasto, vadinkim taip, aukščio, nes pokskipiai yra nykštutiniai, žemaūgiai, paprastai tai yra 3,5 metrų, yra jų galutinis aukštas. Bet taip, aišku, ne visada išeina. Ar tai bėda, kad mes negalim pralenkti tų šakų per tos rekomenduojamus 3%? Ne? Neaukštiems medžiams tai yra ne bėda, mano supratimu. Vėliau parodysiu keletą medelių. Čia labiau problema būtų laukiniams ar parko medžiams, kurie yra labai aukšti. Ten bėda, nes šakos sunkios ir gali išlūžti. Tai aišku, reikia stengtis, kad bent per kelis centimetrus prasilenktų. Ir beje, dabar kalbant ne apie vaismedžius, pavyzdžiui, pušis, jei taip genetiškai yra, kad jos visos šakos auga iš vienos vietos, jos niekada neprasilenkia, ne? Vienam lygiai, jos visada iš vienos vietos, tai čia, kaip sakyti, genetiškai užkoduota toks augimas, kuris, man atrodo, vadinasi netgi moksliškai monopodinis. Bet vaismedžiams, mes turim stengtis, kad jos prasilenktų. O kiek tų skeletinių šakų būna? Pažiūrėkime va čia į klasikinės formos medį su vienu lyderiu. Paveiksliuke matom 3 skeletinių šakų lygius. Tai va čia yra vienas lygis, čia yra antras lygis, gal taip piešiu, čia yra antras, o čia yra trečias lygis. Ir paprastai ant šiuolaikinių vaismedžių, kurie auga iki 3,5-4 metrų, tai paprastai 2-3 lygiai yra formuojami, aukštesnių 3, mažesnių gal 2. Atstumas tarp tų lygių paprastai yra sakoma, kad daromas yra 60-70 cm. Ne, kodėl būtent taip? Tai nepamirškime, kad iš apatinių lygių, kaip čia pavaizduota, auga ūgliai. Jie toliau auga. Jiems reikia vietos augti ir neužtankinti šitos vietos, neužtankinti lajos, kad būtų perpučiama, kad saulutė patektų, kad čia nepliktų šakos, kad čia būtų vaisių, formuotųsi vaisiniai pumpurai, ir taip toliau. Ir per 60-70 cm tai paprastai nepabėga per daug viršūnė, apie tai kalbėsim truputį vėliau, šitoje pamokoje, bet viršūnė neleidžiam irgi per toliai pabėgti. Žemiausiame lygyje paprastai yra daromos 3-4 skeletinės šakos. Kodėl tiek? Nes fiziškai sutalpinti tiesiog kitaip neina, bus kitaip per tanku. Juk skeletinės šakos jos šakojasi, tai yra, jinai yra šaka ir jinai dar iš šonus auga, taip jos. Tai šitiems šoniniams ūgliams jiems reikia vietos ir auga beje kasmet. O taurės formos medžiui viskas iš esmės yra gana paprasta, tai yra 3-4 šakos skeletinės ir viskas, ten daugiau nėra. Beje, yra dar vadinamoji tokia pagerinta taurė, kai formuojamas tokia taurės viduje antra taurė. Taip ir taip. Aišku, jinai irgi užtemdo, čia jeigu saulutė šviečia, jinai užtemdo truputį šitą,
Bet kartais girdėjau, kad bando tai daryti, nežinau, pats nebandžiau dar, bet kas turit kokį augų labai medį, kur su viena taurė nesusitvarkot, galite bandyti ir reiškia, antrą taurę padaryti. O kodėl aš jums pasakoju apie tas skeletinės šakas? Nes kai formuojate savo jauną sodinuką, jūs pirmiausia turėsite išskirti tą skeletą, tą laikančiąją konstrukciją, tas maisto magistrales, kuriomis keliaus visos tos maistinės medžiagos vaisiams, kurios tos šakos iš tikrųjų jos laikys krūvį, jos užtikrins medžio stabilumą, atsparumą vėjo apkrovoms. Ne? O jei genite niekada negenėtą medį, apleistą, tai jūs pirmiausia turėsite pasirinkti tas skeletinės šakas iš jau esamų stambiausių, stipriausių šakų, kurios, irgi eina į skirtingas pasaulio pusės, žodžiu, atitinka tas klasikinės taisyklės. Nuo skeletinių šakų tada eina, jos šakojasi ir eina žemesnės eilės šakos, ant kurių jau yra ir vaisinės šakelės, ir pumpurai formuojasi. Paprastai genėjimo principas yra toks, kad suformuojamas medžio karkasas, tai yra skeletinės šakos, o tada genimos tik smulkesnės šakos, tai yra skeletinių šakų dukterinės ir smulkesnės. O dabar trumpam persikelkime į lauką ir pasižvalgykime po medelius. Na, pasižiūrėkime į skeletinės šakas, kamieno aukštį, visi mato taip, mobilys čempionai. Štai, čia reiškia taip, šita šaka yra žemiausia iš šito rakursų, visi mato, bet jinai yra žemiausia, jinai yra 48 maždaug centimetrų nuo žemės paviršiaus. Tai kamieno šitos dalies, kaip pirmos šitos skeletinės šakos, aukštis yra 48 cm. Ar tai daug ar mažai? Man normaliai, čia aš su žoliapjove nelakstau, čia robotas važinėja. Tai viskas čia gerai, niekas niekam netrukdo. Ir žiūrėkit, kaip lygiai skeletinės šakos čia paskirstytos. Čia jau ne aš formavau, čia medelynas suformavo, čia šitą medelį aš gavau dovanų, dar iki tol, kol domėjausi genėjimu. Tai štai žiūrėkit, kaip Mercedes automobilio ženklas. Žiūrėkit, vieną į mus, tada maždaug 120 laipsnių kampu į kitą pusę. Ir dar į kitą. Čia yra 3 skeletinės šakos. Jos, žiūrėkit, jos prasilenkia. Čia matosi, atstumas yra pakankamas. Pridėsiu sekatorių. Žiūrėkit. Nepatogu, taip va. Kažkur 2/3 sekatoriaus. Tai čia sekatorius yra 20 cm. Tai prašau, čia kažkur 12, gal 13 cm. Viskas tvarkingai. Ir aš dar čia pabandžiau šitą 4 šaką padaryti skeletinę. Man pasirodė, kad tarp šitų 2 šakų, čia šito rakurso video nesimato, reikia labiau iš viršaus žiūrėti. Pasirodė, čia plikoka yra. Tai ir čia į šitą pusę aš išvedžiau dar vieną šaką. O čia pažiūrėkime į kriaušę. Štai žiūrėkite, irgi 3 skeletinės šakos. Čia tai padarysim. 3 skeletinės šakos. Ir jūs matot, jos praktiškai neprasilenkia, labai minimaliai kokie 3 cm. Viskas iš esmės iš vienos vietos išeina. Gamta nepageidavimų koncertas. Kaip užaugo, taip ir yra. Reiškia, dirbu su tuo, ką turiu. Ar tai baisu? Ne, nebaisu. Jos neišlūžta, bet aišku, šita kriaušė dar derliaus neturėjo. Nors tikiuosi, kad turės, žiūrėkit, kiek čia daug vaisinių šakelių. Tikiuosi, kad turės šiais metais, nes jinai 6 metus. Tik 6 ar 7 metais po pasodinimo dera. Tai laukiu labai nekantriai. Tai jos šitos šakos maždaug tolygiai pasiskirčiusios. Aišku, šita eina į kairę, šitos 2, šita labiau palenkta į šitą pusę. Nėra, kad per vidurį. Kaip sakiau, nepageidavimų koncertas. Kaip susiformavo, taip yra. Man tinka. Truputį čia koreguoju augimo kryptį. Į šitą pusę paleidau, kad užimtų tą sektorių, kad ten nebūtų tuštuma. Viskas gerai. Gali ir neprasilenkti stipriai, nes medis nebus aukštas, šakos nebus labai storos, tai ir neišlūš, nieko čia baisaus. Viršūnė auga gerai, nes teoriškai toks, kaip ir arti šakos yra, jos teoriškai, kaip sakyti, šitoje vietoje yra prastesnis pralaidumas maistinių medžiagų. Ir trukdo viršūnė, bet kaip matot, lyderis storas, puikiai vystosi, viršūnė puikiai auga, tai vadinasi, šitoje vietoje problemos nėra, neslopina maisto judėjimo iš šaknų į viršų. Natūraliai, absoliuti dauguma medžių turi vieną viršūnę ir vieną lyderį. Mes nekalbame apie tam tikrus egzotinius medžius, kaip pavyzdžiui drakono medis. Man ten sunkiai viršūnė matosi ir lyderis taip pat. Taigi, viena viršūnė ir vienas centrinis lyderis. O kas atsitinka, jei medis netenka lyderio?
Jis bando kuo greičiau jį atstatyti ir paleidžia daug stačių ūglių. Tas daug, jis priklauso nuo to, kiek medis tuo momentu turi jėgų naujiems ūgliams. Arba kažkuris iš esamų vertikalių ūglių bando tapti naujojų lyderiu. Bet esmės tai nekeičia. Galima sakyti, kad skubos tvarka, kabutėse, ieškomas naujas lyderis. O kaipgi medis gali netekti to lyderio? Na, taurės forma, kurią matom dešinėje, tai yra akivaizdus pavyzdys. Mes patys jį pašaliname. Ar baisu, kad lyderio nėra? Ne. Tiesiog nenustebkite, jei taurės formos medyje viduje pradės kažkas, tai yra laiks nuo laiko pasitaikys vertikalių ūglių. Štai medis greičiausiai, kur va čia jis paleis vertikalius ir bandys surasti naują lyderį, vietoj to, kurį mes va čia per vidurį išpjovėme. Ant šito medžio beje, irgi jeigu mes čia nupjautume, jis iš čia leistų maždaug iš čia. Kodėl iš čia? Nes čia arti maisto, labai daug maisto gauna ir gali čia labai intensyviai augti. Va taip padarys jisai. Arba tiesiai iš centrinio lyderio gali augti, jeigu mes kažkur trumpiau nupjaunam, arba iš čia gali augti. Tai va, tokie dalykai. Ar tai reiškia, kad taurės forma yra netinkama? Ne, tiesiog kaip ir kiekviename reikale, tai yra niuansas, yra tų niuansų. Tai kas dabar? Ar medžiui negalima nupjauti viršūnės? Ir kaip jį nulaikyti, kad toliau neaugtų? Nupjauti galima. Na ir reakciją jūs žinote, medis bandys natūraliai, genetiškai užkoduotais bandys ieškoti naujo lyderio. Aš vėlesnėse pamokose papasakosiu, kaip minimizuoti tą augimą, reiškia, kai yra nupjaunama viršūnė. Dėl augimo. Medis auga, kol pasiekia kažkokį genetiškai užkoduotą aukštį, kurį apsprendžia poskiepio ir įskiepio kombinacija. Iki tol visai sustabdyti augimo negalima. Augimą galima tik pristabdyti, sulėtinti. Ūglio augimo, kiek aš suprantu, visai sustabdyti irgi neišeina. Jį galima stipriai prislopinti ir praktiškai visus medžio resursus nukreipti į derėjimą. Bet tai nėra visai geras variantas. Geras variantas tai balansas tarp ūglių ir derėjimų. Sakoma, balansas yra tada, kai dauguma ūglių yra 40 cm ilgio. Bet apie augimo ir derėjimo balansą mes kalbėsime kitoje pamokoje. Tad dabar judam toliau. Dėl viršūnės nupjovimo. Kai kurie, mačiau, palenkė viršūnę 90 laipsnių kampu. Pavyzdžiui, va čia nepjauna jos norėdami sumažinti medį, o va taip, paima ir užlenkia ją. Va taip, išeina, aš viršūnės nenupjoviau, viskas gerai, medis nepanikuoja, ūglių lyg ir neleidžia, augimą sustabdžiau. Na, ne visai taip. Reiškia, aš papasakosiu apie šakų atlinkimą ir apie jo efektą truputį vėliau, bet dažniausiai rodė vienas blogeris ir tai yra dažniausia, kiek aš matau, reakcija. Jis ant kriaušės rodė, va taip, išeina tada šukos. Va, tokį mišką turit. Nes kaip aš ir sakau, medis stiebėsi į viršų. Augimas jis stiebėsi į saulę ir šito pakeisti mes negalime. Būtų jis atlenkęs va taip, tai būtų mažesnė reakcija, bet kadangi jis radikaliai taip daro, tai ir turi šukas. Na, kitas labai svarbus dalykas, tai yra šakos suaugimų kampas su motininė šaka. Aišku, mus dažniausiai domina būtent suaugimas su centriniu lyderiu, kaip skeletinė šaka suauga su centriniu lyderiu. Ir kalba eina būtent apie štai šitą kampą. Apie štai šitą kampą. Kiek va čia yra laipsnių, kiek mes va šitoje vietoje turime. Paprastai yra sakoma, kad turėtų būti 60-70 laipsnių, bet aš sakyčiau, kad nuo 45, reiškia, nesmailesnis negu 45 ir iki 70 laipsnių. Pas mane kažkaip paprastai išeina 50-60. Ir čia aš naudoju, tai yra Kolorado universiteto jau medžiaga, iš jų būtent Science of Pruning, kurį aš taip dažnai miniu, reiškia, šitą medžiagą, naudoju iliustracijos iš jų medžiagos. Tai štai, matom, kam tas kampas reikalingas, tai yra būtent stipriai suauga tada šaka. Kai yra tinkamas kampas, tada tinkamai suauga šakos, va matom, kad suaugimas yra va taip, kaip armatūra, stipriai labai padaro, va, tai ir ta šaka stipriai laikosi. Kai, reiškia, kampas yra smailus, štai dėl ko mes konkurentus tos ir šaliname, kad čia va šitoje vietoje suaugimo nėra. Paveiksliuke čia matosi, suaugimo nėra. Suaugimas yra tik tai va šitoje mažoje vietoje, dėl to, kai šita šaka stipriai pasunkėja, tiesiog išlūžta, nes ją laiko tik tai šita dalis, bet nėra va šitos va armatūros, kuri yra čia.
Štai, ir esant palankiam kampui, tai irgi formuojasi tas vadinamas angliškai, lietuviškai, branch collar, ne, tas žiedelis, kuriame yra ląstelės, kurios gina, kurios skatina, taip sakant, užgijimą, užsitraukimą pjūvio ir jos pirmos reaguoja būtent blokuoja pūvinį. Ne, tai ten buvo parašyta, kad tinkamas kampas, tinkamas šakos saugimas, jis blokuoja pūvinį, leidžia medžiui efektyviau blokuoti. Ar galime kažkaip tą šakos kampą pakoreguoti? Galime, bet tai reikia padaryti, kol ūglis dar žalias. Tai yra šių metų ūgliui, tai reikia daryti, mano žiniomis, ne, ir geriau kuo anksčiau. Reikia lengvai atlenkti, žalias jis dar gali labai lengvai išlūžti, ne, kol šito liežuvėlio nėra, čia tas liežuvėlis, apie kuris buvo prieš tai iliustracijoje. Tai kol jo nėra, mes galim truputį palankstyti tą ūglį, tik atsargiai neišlaužiam. O atlenkiam tos žalius ūglius paprasčiausių skalbinių spaustukų. Beje, šitas būdas yra aprašytas ir knygose. Galima dar ledų pagaliuką. Va į šitą vietą galima dėti ledų pagaliuką. Tik reikia padaryti štai tokį dalyką. Pavyzdžiui, jeigu ledų pagaliukas jis yra taip su apvalintais kampais, tai jūs padarot tokius išpjovimus ir taip, kad niekur jis neįdėtų ir atlenkiat. Dar girdėjau, tai yra mačiau, kad daro dantų krapštukais, nes jie turi užaštrintus galus abu. Bet ant žalio ūglio tai sunku padaryti, nes jisai dar toks gana slidus yra, dantų krapštukas nesilaikys. Tai geriausias būdas, mano supratimu, žalio ūglio atlenkimui, tai yra paprastas skalbinių spaustukas. Vėjas jo tikrai nenupūs, tikrai gerai laikosi, po kurio laiko, kai ūglis sustorėja, jau užsifiksuoja maždaug tokiu kampu, tai jau tą spaustuką galima nuimti. Na, o dabar vėl trumpam iškeliausime į lauką ir pasižiūrėsime į medelių šakų suaugimo kampus. Čia vėlgi grįžtam prie tos pačios japoniškos kriaušės kodžiūro apie kampus. Šiaip bendrai, žiūrėkit, čia aš sužinojau iš knygos, kad azijietiškos kriaušės šiaip labai linkusios iš tikrųjų ūglius leisti labai vertikaliai. Tai jie labai auga stačiai, bet esmė, žiūrėkit, apie suaugimo kampą. Matot, koks jisai geras yra? Jis nėra smailas, jisai, žiūrėkit, kažkur 60 laipsnių tikriausiai, 50. O paskui jau auga į viršų. Čia jau netiek esmė, čia jau galim bus atlenkti. Traška, labai trapi. Tai esmė yra šitas kampas, būtent šitoje vietoje. Kaip jinai suauga. Čia, pavyzdžiui, šitas, jis yra, čia nesimato, taip bandysim. Jis yra per smailas čia toksai, bet čia kadangi šito lyderio pratęsimas čia, naujas lyderis, tai čia nieko baisaus, čia yra viskas gerai. Štai, kriaušė, vėl žiūrėkit, koks geras yra šakos skeletinės su kamienu, tai yra su centriniu lyderiu, ne kamienu, kamienas žemiau yra, suaugimo kampas. Čia irgi puikus, kur 60 laipsnių yra. Nuostabus. Ir pačia yra nuostabus. Buvo laiku atlenkta. Viskas yra gerai. Tai reikia, kad kampas nebūtų smailas, nes kai yra smailus kampas, tada nėra šito vietoj stipraus saugimo ir gali šakos lengvai išlūžti. Nes galima, aišku, sustiprinti, jeigu ką, bet geriau, aišku, pabandyti suformuoti tinkamą kampą. Būtent šitas kampas mus domina. Medyje šakos turi savas dydžio proporcijas. Ką įrodo ši iliustracija? Principas yra toks. Dukterinė šaka turi būti nestoresnė nei pusė motininės šakos. Tai yra, turime lyderį, kurios skersmuo pažymėtas D0. Štai, matome čia, D0. Pirmos eilės šakos turi būti nestoresnės negu pusė lyderio. Štai rodo tą formulę. D1 pirmos lyderio šakos skersmuo yra D0, tai yra lyderio skersmuo, padalintas per pusę. Antros eilės šaka, kaip pačia, jinai turi būti nestoresnė negu pusė savo motininės šakos, ir taip toliau. O kas jeigu viršyje? Kas tada? Tada tokia šaka yra laikoma konkurentu ir yra šalinama. Pavyzdžiui, jei iliustracijoje esanti šaka būtų pusė lyderio skersmens, reikėtų ją pašalinti, nes kitaip jį pradės konkuruoti, gali perimti lyderio
vietą ir išdarkyti medžio struktūrą. Ne, dažniausiai mes kalbame apie centrinių lyderių konkurentus, bet konkurentas gali būti ir dukteriniai, tai yra šoniniai šakai. Ir josios dukterinės šakos irgi gali konkuruoti. Tai yra retesnis reiškinys, nei lyderio konkurentas, bet pasitaiko. Beje, pamiršau paminėti, kad storis matuojamas netoli dukterinės ir motininės šakos suaugimo vietos. Ne, tai būtų kažkur, matuojam čia ir čia, ne, arba kaip pavaizduota čia. Su slankmačiu ten lakstyti nereikia ir pergyventi dėl milimetrų ir panašiai. Ar ten pusė ar ne pusė pasiekia vizualiai puikiai iš tikrųjų matosi, ar šaka yra maždaug pusė skersmens savo tėvo ar ne. Vizualiai tikrai puikiai matosi. Kam jums dabar tai žinoti? Kad galėtumėte suformuoti tvarkingos, proporcingos struktūros medį, kuris ne tik gražiai atrodys, bet ir tolygiai augs. Maistinės medžiagas irgi tolygiau paskirstys. O dabar trumpam persikelkim į lauką ir parodysiu, kaip konkurentas išdarko medį. Na, pasižiūrėkime į konkurentą. Štai matot persikas, žiūrėkite, augo savo ramiai centrinis lyderis ir bum, šovė unglis ir jau aplenkė savo storių. Laiku neišpjautas medelinė ir štai žiūrėkime, pasidarė naujojų lyderių. Kaip išdarko medžio struktūra, dabar medis nesimetrinės, o belekas. Tai kokia išeitis iš esmės? Arba mes jį šaliname ir paliekam šitą. Čia aišku aš pergyvenu, kad čia per didelis žaizda visgi didesnė žaizda negu skersmuo ir lyderių čia. Pavojinga, pagalvosim, ką daryti. Arba galima pjauti, aišku, žemiau. Žodžiu, mes turim pasirinkti, arba šitas lieka lyderių, šitą išsipjaunam, arba šitą šalinam, šitą paliekam lyderių. Tokie dalykai. Na, štai japoniška kriaušė hodžiūra. Žiūrėkit. Čia štai buvo prikirpimas. Ir štai žiūrėkit, šovė viršutinis pumpuras, šitas pasidarė lyderiu, tai yra aš jį paskelbiau lyderiu, o šitas su juo konkuruoja, jau praktiškai pagal storį toks, gal truputį atsilieka, bet vejasi. Tai jį reikės išpjauti, taip pat iš tikrųjų reikės išpjauti. Buvau palikęs, nes nežinojau, kuris pabus. Tai toks dalykas. Konkurentą reikia šalinti, tai bus blogai. Pakalbėjome apie medžio struktūrą, o dabar apie du labai svarbius principus, kurie naudojami medžių genėjime. Pirmasis būtų toks, kad viršūnė maistą gauna pirmiausiai. Žemesnės šakos paslieka. Aš nežinau, kaip šis principas vadinasi ir ar tiksliai taip formuluojamas, bet esmės tai nekeičia. Mano manymu, šitą principą svarbu suprasti ir turėti omeny. Šito priežastis, aš manyčiau, tai yra mano samprotavimas, tai yra hidraulika. Centrinis lyderis yra pati storiausia šaka aišku kabutėse. Vadinasi, kai šaknys sukeldamos slėgį stumia maistinės medžiagas į viršų, pasipriešinimas yra mažesnis dėl didelio skersmens, vadinasi ir viršūnė pasiekia greičiausiai. Šoninės šakos yra plonesnis. Kalbėjome prieš tai, kad jos turi būti perpus plonesnis už lyderį. Vadinasi, ir jose didesnis yra pasipriešinimas ir maistinės medžiagos juda lėčiau. Kodėl tai yra svarbu? Jei viršūnė pabėga toli nuo apatinių šakų, joms lieka mažiau maisto, jos silpniau vystosi. Jei viršūnėje yra daug šakų, ypač ilgų, apatinėms lieka mažiau maisto ir vėl jos silpniau vystosi. Išeina viršūnė bujoja, o apačia merdi. Negerai, medis neproporcingas, svorio centras labiau viršuje, vadinasi mažiau stabilumo medžiui, pagrindinis derlius tik viršuje. Būtent todėl svarbios tos šakų proporcijos. Būtent todėl negalima leisti viršūnėje pabėgti per toli. Ir būtent todėl, kai formuojamos skeletinės šakos, kuo aukščiau, tuo mažiau jų daroma, kaip prieš tai ir minėjau. Matot, kaip viskas čia yra susiję. Aš savo šitą principą aiškinu per tokią analogiją. Įsivaizduokime, kad medis tai yra įprasta žarna su daug atšakų. Štai kaip čia, tuščia žarna su daug atšakų. Medis miega ir jo šaknyse yra mano antroje pamokoje minėtas štai šitas kibiras maisto. Aišku, fiziškai ten jokio kibiro nėra, tai yra tiesiog šaknyse sukauptas maistas per vegetacijos sezoną. Atėjo pavasaris ir šaknės pradeda stumti šitą maistą į viršų ir pildyti šitą žarną. Ir dabar matome du variantus. Pirmasis variantas kairėje, kai viršūnė turi daug šakų, jos tūris yra didelis, pavadinkim taip, per tūrį galim paaiškinti, kibiras 10 litrų, viršūnė, pavyzdžiui, ten yra 6 litrai,
7 ir jinai pasiima iš esmės praktiškai 2/3 to kibiro, ne, ir va štai čia parodyta, kad šakų, apatinių šakų galiukams jau nebelieka tų maistinių medžiagų, ne, čia iš tikrųjų kitaip nevyksta, bet čia yra taip vizualizacija, ne, supratim. Ir štai yra dešinys paveiksliukas, ne, kur medis suformuotas proporcingai, jame pritaikytas šakų pavaldumo principas, apie kurį tuoj pat pakalbėsim. Ir štai matome, kad viršūnės tūris yra žymiai mažesnis. Ir atitinkamai tai, kad čia nukirpom, kas va čia augo, va, šitas visos medžiagos, jos atiteko šitoms zonoms, kurios prieš tai buvo neužpildytos. Tai štai kodėl svarbu neleisti viršūnį bujoti. Tam, kad visi maždaug gautų po vienodai maisto. O dabar trumpam persikelkime į lauką ir pasižiūrėkime, kaip tai atrodo ant gyvo medelio. Čia va, kalbant apie tai, kad viršūnė pirmą gauna maitinimą. Štai sodinau trešnę kažkada seniai, prieš kokius 6 metus, 5-6, gal dar nesidomėjau nei gynėjimų, nei ką, nei medžių priežiūrą, tiesiog pasodinau. Ir štai žiūrėkit, kaip trešnė. Jinai čia yra šeiminis medis, 2 veislių. Viena puikiai šakojasi, o ten fone matosi, o šita viena stiebą tokį išvarė ir ten viskas viršūnėje buvo tokia karūna, šluota tokia. Va, tai nes viršūnė pirmą gauna maistą. Va, ir kokia dabar, ką aš padariau šį vasarį, tai yra ne šį, o šiandien praeitą vasarį, 25 metų. Pritrumpinau viršūnę, tiesiog nupjojau. Reiškia, pervedžiau ant augimo ant kitos šakos. Iš tikrųjų norėjau ant šitos, bet dabar, kadangi nežinau, ar čia gerai darau, negerai, tai perpjau taip. Va, tai ir dabar žiūrėkit tokia reakcija medžio, kadangi maisto viršūnė pasiėmė mažiau, jo daugiau liko apačiai. Ir štai žiūrėkit, vienas ūglis šoja, antras, trečias. Ten iš tos pusės, matosi 4, bet aš jį prikirpau trumpai, nes jisai eina į lajos vidų, ten šio naudos nebus, bet gal trešnė šiais metais, jeigu nenušals, paimsiu dar derlių. Trumpam grįžkime prie iliustracijos, kurią jau matėm, kalbėdami apie šakų proporcijas. Dažnai konkurentai lyderiui auga ne tik iš pačio lyderio, bet ir iš skeletinės šakos, kuri yra netoli lyderio. Štai va čia, matai, toks didelis užauga. Ja, ir juos reikia pjauti iki pagrindo, va taip, be jokio gailesčio. Dabar, kodėl auga būtent čia ir kodėl reikia pjauti? Kadangi arti lyderio, tai yra arti maisto magistralės, o čia juda labai daug maisto, ir čia pastorėjimas yra, ir čia gana daug yra to maisto. Tai, reiškia, jis yra storiausioje šakos vietoje, maisto gauna daug, kaip sakiau, na ir dėl to, reiškia, jam yra palankios sąlygos augti ir storėti. Na ir tada tokiu būdu maisto medžiagos nusikreipia čia ir šita šakos dalis, jinai pradeda būti, pavadinkime taip, engiama, ne, ją jau maistinių medžiagų išeina mažiau, nes viską suvalgo va šitas lyderis konkurentas. Ar galima pabandyti tokį lyderį, tai yra tokį konkurentą lyderiui, pritrumpinti ir padaryti iš jo vaisinę šakelę? Pavyzdžiui, va čia, padaryti kažkokiu čia 15 cm. Pabandyti, gal pavirs vaisinę šakelę. Nepavirs. Jis yra per storas, jis yra per galingas. Vaisinė šakelė gali pavirsti ūglis, kurio storis paprastai yra kaip paprasto pieštuko maždaug. Gali būti truputį storesnis, bet iš esmės apie paprasto pieštuko storis. O šitas būna dažniausiai jau žymiai storesnis ir su juo jūs jau nebesusitarsite. Tad tenka šalinti. Šakų pavaldumo principas naudojamas proporcingos tolygios medžio struktūros kūrimui. Aš gal netiksliai moksliškai principą formuluoju, bet svarbi yra esmė. O esmė yra tokia. Pasirenkama, kuris ūglis bus lyderis. Jis paliekamas ilgiausias, didžiausias, kad būtų stipresnis ir intensyviau augtų. O kiti ūgliai pritrumpinami, tai yra prislopinami, kad nekonkuruotų su paskirtuoju lyderiu. Kitaip tariant, mes pabrėžiame, akcentuojame lyderio lyderiškumą. Dėl to kartais sakoma, kad genint medį ar konkrečią jo šaką reikia piešti įsivaizduojamą trikampį. Tokiu būdu užtikrinamas pavaldumas. Pažiūrėkime į medį, kurį jau matėme prieš tai. Jame išlaikytas šakų pavaldumo principas. Viršūnė pati aukščiausia, kitos šakos baigėsi žemiau. Tai pabrėžia, kad nekonkuruoja su lyderiu. Yra 3 skeletinių šakų lygiai.
Kiekvieno lygio lyderiai turi būti prikirpti maždaug tame pačiame aukštyje. Taip užtikrinama, kad jie vystysis maždaug vienodai. Tas pats principas taikomas ir žemesnio lygio šakose. Tai dviejų skeletinių šakų vaizdas iš viršaus. Beje, tas trikampis nebūtinai tiesiais šonais. Galima tokius truputį apvaliais padaryti. Specialiai taip ir nupiešiau. Šoninės šakos visi lyderiai prikerpami pagal raudoną liniją, o jų pavaldiniai pagal mėlyną. Taip pabrėžiamas kiekvienos žemesnės eilės šakos lyderis. Tai tarkim, mes sakome, kad čia yra centrinis lyderis šitos šakos, čia yra kitas lyderis, čia yra lyderis. Ir tam, kad šitie nekonkuruotų su šito, jos šalinam, paliekam tik tai va taip. Šalinam. Tas pats ir čia. Kiek tas lyderis turi būti ilgesnis už savo pavaldinius? Paprastai tai yra 10-15 cm, gali būti ir 20 per sekatoriaus ilgį. Bet jei taip neišeina, tai užtenka gal ir 5. Esmė, kad būtų pastebimai ilgesnis, o ne vos. O kaip šitie du principai veikia taurės formos medyje? Viskas yra tas pats. Visi lyderiai, kurių paprastai yra 3-4, turi būti prikirpti maždaug vienodame aukštyje. Taip užtikriname, kad vystosi jie maždaug vienodai. Visos šoninės šakos, kurios eina nuo kiekvieno lyderio, yra padaromos pavaldžius jam. Menamas trikampis plus jos prikirptos žemiau nei lyderis. Reikia stebėti, kad visi lyderiai būtų maždaug vienodo storio. Jei matote, kad vienas pasidarė žymiai storesnis už kitus, jį reikia prislopinti. Kaip? Pavyzdžiui, ant trešnių, kurios formuojamas pagal KGB sistemą, kur ten lyderių būna nuo 12 iki 25, toks lyderis tiesiog nupjaunamas, kad vėliau iš naujų ūglių užaugtų kitas lyderis. O mes savo sodose, kur lyderiai yra 3-4, tokiu būdu aišku panaudoti negalime. O ką galime? Storesnį lyderį labiau apkrauti derliumi, o ant kitų, pavyzdžiui, galima po žydėjimo dalį žiedukų nuskinti, kad mažiau derėtų, o labiau augtų. Taip vienam sezonui ir palikti. Galima storesnį lyderį prikirpti trumpiau. Tada kitiems lyderiams teks truputį daugiau maisto, o kitą sezoną žiūrėti, ar jie išsilygino su tuo storesniu. Štai ir pasiekėm pamokos pabaigą. Tai trumpiai apie ką šnekėjom. Šaknys ir laja bendradarbiauja, aprūpindamos vienas kitą maistu. Šaknų dydis priklauso nuo lajos dydžio, ir atvirkščiai. Šaknys iki 1,5 karto platesni už lają. Poskiepis atsako už šaknų sistemą ir pagrinde mums iš genėjimo pusės svarbus yra augumas. Įskiepis atsako už vaisiaus dydį, formą, skonį, o bendrai tai įskiepio ir poskiepio kombinacija viską apsprendžia. Perkant sodinuką, klauskite, koks yra poskiepis. Skeletinės šakos svarbi medžio dalis. Tai medžio laikantis karkasas. Skeletinės šakos suaugimo kampas su centriniu lyderiu yra nuo 45 iki 70 laipsnių. Šakas galime atlenkti ir geriausia tai daryti, kol ūglis žalias, naudojamas spaustukus. Dukterinės šakos turi būti nestoresnės nei pusė tėvo. Kitaip tai yra konkurentas, kurį reikia šalinti. Viršūnė pasiima maistą pirmiausiai, todėl neleidžiame jai pabėgti ir ribojama šakų kiekį viršūnėje. Šakų pavaldumo principas. Visi to pačio lygio lyderiai prikerpami vienodame aukštyje, o jų dukterinės šakos turi būti prikirptos žemiau nei lyderis. Tai tiek šios pamokos. Ačiū, kad žiūrėjote. Tikiuosi, kažko naujo sužinojote, pasipildėte genėjimo paveikslą dar viena jo dalimi, o mūsų laukia dar kelios dalys teorijos. Iki kito pasimatymo.